Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Pakelk akis ir širdį, daugiau šviesos prieimk iš dangaus. Kareivijų viešpats, jis mus girdi, malonę lieja nuolatos. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Mirtis nugalėta, geluonis ištrauktas, užanspauduota tai, jo meilės auka jis pasirinko. Mūsų gražinti, įvykdyt valią, siūsta tėvo. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina, amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Dabar jis čia. Ir jau laikas veržtis į jį kaip jis, veržiasi mūsų tamsa daugiau. Neturi galios, be lūpos tarė jo, šventą vardą, šventą vardą, šventą vardą. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina, amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Kristus, Jėzus, mūsų viltis amžina. Sveiki, brangieji. Sveikinusi su jumis iš namų jau pirmąjį vasario mėnesio sekmadienį. Kaip žinia, vasaris yra ypatingas mėnuo ir mūsų tautai, ir mūsų bažnyčiai. O šiais metais ypatingai. Lygiai prieš 30 metų, vasario 24 dieną, paskelbėme bažnyčią tiesų žodis. Mūsų bažnyčia. Ir todėl ta proga, šį mėnesį planuojame tokį nuotolinį susimatymo būdą. Tokį proginį susimatymą mūsų, pabendravimą Zoom platformoje. Ir nesvarbu, kad ši situacija ir karantinas mums neleidžia susitikti. Vis tik galėsime susimatyti. Beveik 3 mėnesius tiesiog negalėjome susitikti vieni su kitais, kaip bendruomenė visa vienoje vietoje. Todėl norisi Zoom platformoje vis tik tai tą progą paminėti, prisiminti, pasidalinti įvairiais savo liudijimais, šlovinti draugę, palinkėti ir taip pat melstis, kad Viešpats laimintų mūsų ir tolimesnę kelionę, taip kaip jis buvo su mumis per visą šitą laiką. Todėl atkreipkite dėmesį tiek Facebook'o, tiek bažnyčios informacijoje. Šitą Zoom susimatymą planuotumėm vasario 20 dieną pavakare. Sekite informaciją, labai visų maloniai lauksime. Ne išskirtinės grupės, bet kiekvieno iš jūsų, kad tai būtų mūsų bendras pasimatymas, bendras proginis susitikimas. Na, o tikriausiai jau pastebėjote, kas sekate mūsų gyvenimą
tiek bažnyčios svetainėje, tiek bažnyčios Facebook'o paskyroje ar YouTube kanale, matote, kad jau sausio mėnesį pradėjome dalintis bažnyčios istoriją. Visus metus skiriame 30 metų kelionį prisiminti, pažiūrėti, kaip viešpats veikia, kokia buvo dinamika, kokia raida, kaip mes augome, kaip mes keitėmės, kokius tokius dvasingumo bruožus viešpats įdėjo į mūsų gyvenimą ir kokiomis dovanomis apdovanojo, kuriomis tikrai esame pašaukti dalintis ne tik vieni su kitais, bet ir mūsų mieste, mūsų tautoje. Tikrai buvau dar prieš prasidedant metams paraginta rašyti bažnyčios istorinę apybraišą. Dievas prieš prasidedant metams prabilo į širdį tokių švelnių raginimų. Andželika, surink mano padaugintos duonos istorinius atminimus į krepšius. Surink tuos istorinių prisiminimų trupinių krepšius. Prisimenate palyginimą iš Evangelijų, kai Jėzus ne vieną kartą padaugino duoną iš 5 kepalėlių, kelių žuvelių, kurias atnešė berniukas kaip savo pusryčius ir pamaitino didžiulės minias, nes jis pats buvo gyvenimo, amžino gyvenimo duona nužengusi iš dangaus. Dievo sūnus, kaip amžinasis gyvenimas, priartėjo prie žmonių, taip pat priartėjo ir prie mūsų. Jis yra mūsų gyvenimo duona, kurią mes buvome pamaitinti, kurią dalinomės ir kuri pasidaugino per visą šitą istorinį laikotarpį. Ir dabar šiais metais, nelik viešpats sakytų, kruopščiai surinkite šitos gyvenimo duonos trupinius, sudėkite į krepšius, kas mėnesį pasižiūrėkite į praeitą kelią, po keletą metų aprašau ir sudėkite į krepšius, nes jie negali būti prarasti. Duona toliau gali maitinti tuos, kurie ieško Dievo. Prisilietę prie Dievo judesio istorijos, žmonės vėl yra pamaitinami. Gyvenimo duona toliau teikia gyvenimą. Tad tie prisiminimai išties yra svarbus. Raginčiau skaityti šitas apybraižas, nes jose kur kas smulkiau aprašau negu tai, ką nusprendusi esu papamokslauti kiekvieną mėnesio pradžioje, pirmąjį sekmadienį, skiriant kelių metų apžvalgai. Taigi praeitą mėnesį kalbėjome apie tokią pradžių pradžią, kai buvome dvasios uždegti 1989-1991 metai, kaip užgimstame, atgimstame ir esame pripildyti dvasios. Kelionę toliau tęsėme. Na, o šį mėnesį pažvelgsime į 1991 ir 1993. Apžvalgoje rašau plačiau. Pažiūrėkite, ten išties yra ir kitų mūsų tarnautojų, kurie buvo nuo pradžios ir kurie yra dabar su mumis ne vienas prisiminimas. Rūtos, Ingos Urbanavičiūtės, Giedrės Paliulienės. Pažiūrėkite, paskaitykite ir tikrai širdis bus sušildytos, būsite paliesti tokių dvasinių prisiminimų ir nuostabaus Dievo aplankymo. Taigi šie metai 91-93, kai apie juos mąstau, apie tuos pirmuosius bažnyčios gyvavimo, tarnavimo metus, man iškyla keletą tokių žodžių junginių, kaip tokių apibūdinimų, kaip galima būtų apibūdinti šituos metus. Tai pirmiausia sakyčiau, sielų pjūtis. Taip pat paminėčiau pasipriešinimo bangą. Na ir trečias dalykas – tai bažnyčios augimas. Tad po truputėlį pakalbėkime apie kiekvieną iš šitų užvardinimų ir pajauskime tų metų dinamiką. Tie, kas buvome, prisiminkime, o kas tiesiog vėliau įsijungėme į viešpatės darbą,
galite su tuo iš arčiau susipažinti. Taigi 91-93 metai sielų pjūtis buvome išties įtraukti į istorinį laikotarpį, kai stulbinančių skaičiumi atgimdavo žmonės. Ar mes pamokslaudavome Evangeliją gatvėse, ar organizuodavome krikščioniškosius koncertus, esame tiek prie Buratino Vilniaus gatvėje aikštėje organizavę ne vieną tokį koncertą. Parko estradoje surengė didžiulį koncertą su maestro Abariumi ir Tautkumi ir kitais šlovintojais, beje, ir mūsų choras šlovinimo buvo. Tai ar mes rengtume kultūros centre, čia Šiauliuose, ar visame Šiaulių krašte, tai vienur, tai kitur kultūros centre rengdavome evangelizacijose. Visur lydėjo didžiulė sielų pjūtis. Giedrė Kavaliauskaitė, viena iš mūsų sesių, rašė tokį metraštį dienoraštį, aprašydama tiesiog tuos evangelizacinius renginius, tai kas gatvėje vykdavo. Ir ji minėdavo, kad vat tais metais, 91 metais, kiekvieną susirinkimą atgimdavo nuo 10 iki 50 žmonių. Ir pavyzdžiui, 91 metų, gruodžio 25 dieną, tai kalėdinis tarnavimas tų metų, jis sako, kad atgimė 50 žmonių ir buvo paskelbta, kad turime jau bažnyčioje apie 200 narių. Taigi patyrėme fantastinę, vėliau jau taip, sakykime, neišgyventa kaip tais pirmaisiais metais sielų pjūti, į kurią Viešpats mus pašaukė ir kaip jaunus jo tarnautojus jis naudojo nupjauti vaisių amžinajam gyvenimui. Čia labai tinka Jėzaus pasakymas savo mokiniams, kai jie atėjo į Samarijos vietovę ir ten išvydo išties didelį prabudimą tarp samariečių, ko galbūt visai nesitikėjo apaštalai. Nes pirmiausia, atrodytų, išgelbėjimas ėjo žydų tautai, o samariečiai buvo tokie pagonis pusiau žydai, pusiau maišytis su kitomis tautomis žmonės gyvenę ir galbūt nebuvo tikėtasi, kad bus didelis prabudimas toje vietoje. Bet Viešpaties prisilietimas prie vienos moters, samarietės, prie Jokūbo šulinio, atrodytų, vat ta nedidelė sėklos sėja, paskleidė didžiulę pjūtį Samarijos mieste. Ir štai kaip Jėzus kalba mokiniams, komentuoja šitą situaciją. Jono Evangelija, 4 skyrius nuo 35 eilutės ir paskaitysime tam tikrą atkarpą iš Šventojo rašto. Argi jūs nesakote, dar 4 mėnesiai ir ateis pjūtis. Štai sakau jums, pakelkite akis ir pažiūrėkite į laukus. Jie jau boluoja ir prinokia pjūčiai. Jau pjovėjas uždarbi gauna ir renka vaisių amžinajam gyvenimui, kad kartu džiaugtųsi ir sėjėjas, ir pjovėjas. Čia teisingai priežodis sako, vienas pasėja, kitas nupjauna. Aš pasiunčiau jūs nuimti derliaus, į kurį jūs neįdėjote darbo. Kiti pasidarbavo, o jūs įstojote į jų darbą. Daug samariečių iš ano miesto įtikėjo Jėzų dėl moters žodžių. Jis man pasakė viską, ką esu padariusi. Atėję samariečiai prašė jį pasilikti pas juos ir jis ten pasiliko 2 dienas. Ir dar daug žmonių įtikėjo dėl jo žodžių. Taigi Viešpats Jėzus parodo, kaip atrodo dvasinis prabudimas ir dvasinė pjūtis, kalbėdamas su savo mokiniais. Jis dvasinė pjūtį palygina su žemdirbystės dėsniais. Štai sako, jūs žvelgiate dabar į laukus ir tai buvo
jau priartėjęs, ne visai, bet galbūt priartėjęs tas metas, po 4 mėnesių, sako. Po 4 mėnesių bus pjūtis, žiūrint į laukus. Jūs žiūrite, apsidairote aplinkui ir sakote, laukai bręsta, bręsta, bus pjūtis. Mes jaučiame, kad pjūtis bus ir matome. Tai taip yra su žemdirbystė, bet panašiai yra su dvasiniais principais, sako, štai kaip ir žemė. Ją reikia paruošti, į ją reikia pasėti dvasinę sėklą ir užaugus šitam derliui jį reikia nupjauti. Vieni gali purenti žemę, kiti gali pasėti sėklą, treti ją nupjauna. Panašiai buvo ir mūsų situacijoje. Mes išties buvome pašaukti į Dievo pjūtį 91, 2, 3 metais, joje gan aktyviai dalyvavome, pirmiausiai pjaudami. Dievas sovietinio režimo laike, šitame būtent tokiam ateistinėme laikotarpyje, paruošė žmonių širdis. Tame laike, kur buvo draudžiama tikėti, šventasis raštas buvo draudžiama, atrodytų pasenusi, naivių žmonių knyga, krikščioniškas tikėjimas tiesiog išniekintas, demonizuojamas. Ir taip jau yra. Jeigu žmonėms kažką labai drausi, jie išties šito dalyko labiau norės. Kuo labiau drausi, tuo labiau norės. Tokiu būdu širdyse per keletą dešimtmečių, konkrečiai Lietuvoje, 5 dešimtmečiai Sovietų Sąjungoje, kai kurioms tautoms, 7 dešimtmečiai brendo šitas dvasinis derlius. Vieni sėjo, tie, kurie persekiojami buvo, savo atrodytų kruvinu, prakaitu sėjo, maldose kantriai laukdami, platindami uždraustą krikščionišką literatūrą, įveždami į Tarybų Sąjungą per geležinę uždangą draudžiamus tekstus, tiek Naująjį Testamentą, tiek Šventąjį Raštą kažkas namuose paslėpęs turėjo ir šitos sėklos birėjo. Tai vienur, tai kitur, visose posovietinėse šalyse, tame tarpe, žinoma, ir Lietuvoje. Išties būta ne tik tais politinių ar literatų disidentų, mokslininkų disidentų, bet būta ir krikščionių, kurie tyliai ir slaptoje, pogrindyje, tiek tikėjo, tiek dvasiškai darbavosi. Ir todėl čia atrodytų tik to, štai atėjo pjūties metas, tautos nepriklausomybė, dvasinis prabudimas ir jis pašaukia žmonės į pjūtį, visai ateina kiti, ateina jauni žmonės pjauti šitą derlių. Ir tai yra tam, sako, pjovėjas, jis jau renka. Ir tos pjūties šeimininkas Dievas, jis jau renka vaisių amžinajam gyvenimui, tam, kad džiaugtųsi ir sėjėjas, ir pjovėjas. Ir išties, kad šitas džiaugsmas aplankytų visus. Ir tie, kurie kantriai ir galbūt kentėdami ir su ašaromis sėjo, ir tie, kurie su džiaugsmu išėjo pjauti šitos pėdos. Išties viena sesė iš metodistų bendruomenės prisimenu, kad tokia jau vyresnio amžiaus jį pasakojo mūsų susitikimuose, ekumeniniuose susitikimuose. Sako, kaip buvo malonu matyti jaunus žmonės išėjusius į gatves, šlovinančius naujomis giesmėmis Dievą ir taip drąsiai pamokslaujančius Evangeliją. Kaip mes laukiam šitos dienos, kada galės sklisti gyvai, atvirai Evangelijos žinia mūsų miestuose, mūsų gatvėse. Štai, sėjėjai ir pjovėjai patiria vieną viešpaties džiaugsmą. Ir išties, tuo metu gimusios bažnyčios užsipildo, jos nupjauna šitą derlių, o atgimsta ir taip pat tradicinės bažnyčios, kur jų tarpe būta ne vieno sėjėjo, ir jose nuostabiai veikia šita atgimimo
banga. Tai yra unikalus istorinis laikotarpis, kurį mums teko išgyventi būtent šitais pirmaisiais, 91, 2, 3 metais ir tai patyrė. Dauguma bažnyčių, nors, sakykime, naujosios bažnyčios, kaip tikėjimo žodis, meilės žodis, tiesos žodis mūsų, jos tiesiog ėjo tame tos pjūties avangarde, pjaudamos sielas amžinajam gyvenimui. Žinoma, toks judesys ir didelis augimas nepraėjo nepastebėtas. Jis visuomenėje ištis ateidėjo įvairiais aidais. Žmonės vieni be galo džiaugiasi tai, ką jie mato, tos laisvės išraiškos, tikėjimo laisvės išraiškos. Kitiemgi šitas judesys buvo nesuprantamas. Kaip tas va, tikėjimas atrodytų iš niekur staiga pradėjo reikštis ir atsirasti. Ir kilo pasipriešinimo banga. Žinoma, kai yra judesys, yra ir pasipriešinimo jėga. Tai buvo Jėzaus tarnavime, tai buvo apaštalų tarnavime, tai buvo pirmosios bažnyčios gyvenime ir visos bažnyčios istorijoje. Net yra teologinė tokia samprata, kad yra kenčianti krikščioniškos bažnyčios dalis persekiojimuose vienuose ar kituose. Šitie persekiojimai, kuriuos mes patyrėme, jie nebuvo tokie be abejo nuožmos kaip sovietmetyje. Jie, sakykime, tokie buvo švelnesni, bet mums jie buvo tikri. Ta pasipriešinimo banga, ji buvo sukelta rezonansiniais straipsniais, kurie spausdinami buvo mūsų miesto laikraščiuose. Ir nuo 91 metų aš taip pat sklaidžiau šitą spaudą ir maždaug tęsėsi šito rezonansinių straipsnių banga iki 98 metų, jau labai praretėjus, bet dar buvo su ta nuotaika tokia, kad tai yra kažkas neįprasto, kad galbūt tai yra kontroversiška, kai kur tiesiog atrodytų iškreipiama tiesa šiek tiek ir tokio demonizavimo atspalvių išryškėjo. Ir ta rezonansinė banga be abejo kėlė ir kiti, reiškia, susidėliojo tam tikrą pasipriešinimo schemą, atsirado ir motinų prieš sektas komitetas Šiauliuose. Savivaldybėje buvo suorganizuota ir suburta komisija tirti bažnyčios veiklai. Buvau ne kartą pakviesta į uždarus pokalbius ir tokius kaip pasiaiškinimo, kas vyksta bažnyčioje. Taip pat ir mano vyras Aidas dalyvavo ne viename tokiam ir tarybos susitikime miesto, kur teko apginti bažnyčios garbę, kalbėti, rodyti tuos dalykus. Buvo kreiptasi netgi į miesto instituto ir universiteto vadovybę ir dėstytojai kreipėsi į tėvus, kas nematyti dalykai tiesiog demokratinėje visuomenė, bet kadangi tai buvo posovietinis laikotarpis, supranti, kad veikia dar tos sovietmečio schemos, kurios kontroliuodavo visuomeninių judėjimų ar tai kažkokios tai išsilaisvinimo bangos, o čia irgi tikėjimo išraiškos, laisvės, tas bangas ir tuos judesius. Šiandien, kai stebime įvykius, opozicijos įvykius kaimyninėse šalyse, Baltarusijoje, Rusijoje, matai tas pačias schemas jungiasi, reiškia, spaudos atstovai, kurie piešia vieną paveikslą, po to valdžios atstovai, kažkokie teisiniai dalykai, kažkur tėvai kviečiami kontroliuoti savo studentus, kad jie neitų tuo demokratiniu galbūt keliu ir panašiai. Ir tos pačios schemos. Tačiau mums,
kaip jaunuoliams tuo metu ir nuoširdžiai tikintiems Kristumi Dievo žmonėms, tai buvo Dievo žodžio perspėjimo išsipildymas, kad ten, kur bus skelbiama Evangelija, ten Kristaus skelbėjai ir mokiniai turės tas persekiojimo žymes, kaip yra apaštalas Paulius, sako, aš nešioju Kristaus žymes savo gyvenime, į tas stigmatas, tuos ženklus, Kristaus kančios. Ir ta kančia jinai gali būti įvairi. Ir šiuo atveju buvo, kažkaip ta ir šmeišto banga sukelta, ir kažkokia neapykanta, ir sektantais vadiname, ir tą juodinimą patyrėme, ir tokį stumimą į tautos užribį patyrėme. Ir tai yra tai, ką išgyveno ir mūsų viešpats Jėzus. Nagi, Jono Evangelijoje 4 skyriuje, kai jis ateina į Samariją, jisgi eina į Galilėją iš Judėjos per Samariją dėl to, kad kilo pasipriešinimo banga Judėjoje. 4 skyriuje nuo 1 eilutės skaitome, viešpats sužinojęs, kad farizėjai išgirdo, jog jo mokinių skaičius labiau augo negu Jono ir jis gausiau krikštyje, nors pats Jėzus nekrikštėjo, tik jo mokiniai, paliko Judėją ir vėl išėjo į Galilėją, į savo tarnystės lauką, kuris ir pradėjo tarnauti. Jam reikėjo eiti per Samariją ir štai Samarijoje įvyksta prabudimas. Kaip ir minėjau, pasėjus sėklą į vienos moters gyvenimą, jį sėjo kitiems ir tada kelių dienų bėgyje nuėmamas dvasinis derlius. Priežastis atrodytų buvo eiti į Galilėją, kilusi pasipriešinimo banga Judėjoje. Ir tas kelias per Samariją buvo lydimas prabudimo. Prabudimas ėjo Judėjoje, prabudimas Samarijoje, prabudimas Galilėjoje. Bet pasipriešinimo banga buvo taip pat akivaizdi. Jėzus nevengia perspėti savo mokinius ir ne vieną kartą kalba apie tai, na štai ir Mato Evangelijoje 5 skyriuje, kur yra užrašytas Kristaus kalno pamokslas, tarp palaiminimų yra palaiminimas persekiojamiems. Ir mes tuo tikėjome, mes šitą palaiminimą priėmėme išties kaip Dievo palaiminimą, kaip Kristaus mokinių ženklą esantį mūsų gyvenime. 5 skyrius 11-12 eilutės sako, na gal nuo 10, palaiminti, kurie persekiojami dėl teisumo, nes jų yra dangaus karalystė. Tai iš šitą tiktų ir disidentai kenčiantis dėl teisumo, dėl teisybės, dėl tiesos, siekimo, sakymo, pasipriešinimo, melo režimui arba melo režimo atplaišoms, liekanoms. Ir tada toliau palaiminti jūs, kai dėl manęs. Kristus sako, dėl manęs, dėl Kristaus, jų šmeižia ir persekioja, bei meluodami visai pikžodžiauja. Būkite linksmi ir džiūgaukite, nes didelis jūsų atlygis danguje, juk lygiai taip persekiojo ir iki jūsų buvusius pranašus. Tad labai nedideliu kiekiu patyrėme tą persekiojamųjų palaiminimą, kai dėl tikėjimo tiesiog buvome įvairiai ir apšmeižiami. Ir mūsų gyvenimo būdas šmeižiamas buvo ir galbūt maldos ir kiti dalykai. Priėmėme tuomet dar dėl jaunatvinio, galime sakyti, maksimalizmo taip pat, tiesiogiai, kaip Jėzus sako, su džiaugsmu buvome linksmi dėl šitų dalykų, nenusivylėme, žinoma, viešpaties dvasia mus palaikė tame
Ir atrodytų, ėjome toliau. Paradoksalu, labai netgi paradoksalu, kad visa šita pasipriešinimo banga, ji, kad ir atrodytų bloškimus iš visuomenės veikimo to centro į pakraštį, vis tik jinai visiškai negalėjo nublokšti. Atvirkščiai jis sukėlė žmonėse susidomėjimą, kai kurie priešingai perskaitė šituos straipsnius, kaip vienas iš pirmųjų straipsnių Šiaulių naujienose buvo pasirodęs pastorė Andželika ir tragikomiški bažnyčios tieso žodžio gyvenimo puslapiai. Tiesiog ironiškas ir sarkastiškas toksai pavadinimas. Atrodytų, turėjo išgąsdinti. Metodas buvo ne apšviesti visuomenę, bet ją išgąsdinti. Bet žmonėse, kai kur visiškai įvyko atvirkščiai. Vėlgi Giedrė, fiksuodama metraštį, ji pabrėžė, kad būtent po šitų straipsnių mūsų pamokslininkai Gintautas ir Saulius išėjo į gatves mieste, jie pamokslavo Evangeliją ir daug žmonių, virš 40, apie 50, atsiliepė į šaukimą melstis atgailos malda. Taigi vyko ir pjūtis, ir sėja, kažkam buvo pasėta sėkla tuomet, o kažko siela buvo jau subrandinta ir nupjauta, ir žmonės prisijungė prie bažnyčios. Tad bažnyčia ji ir toliau augo, tai yra paradoksas, kad pasipriešinimas neišgąsdina, bet kai kuriuos atvirkščiai pritraukia prie tiesos, to širdis, kurie trokšto tiesos. Kai kurie atvirkščiai vertino tai kaip tokį demokratinį mūsų tautos judesį ir tikėjimo laisvės pasireiškimą. Naujo dvasingumo išraiška, krikščioniško dvasingumo išraiška, kas išties sudomino. Na ir tas trečias junginys, kuris apibūdina žodžiu, tai bažnyčios augimas. Tad bažnyčia tais metais augo. Ir vėliau jau mes galbūt tokio augimo didelio ir nepatyrėme. Čia panašiai kaip ir su žmogaus organizmu. Juk žmogaus organizmas auga labiausiai ir daugiausiai paauga nuo kūdikystės ir atrodytų iki kokių tų 3 metų, po to tas laipsniškas augimas yra dar paauglystėje, yra šioks toks proveržis, bet tikrai ne tiek, kiek nuo kūdikio iki vaiko išauga žmogus. Tad ir čia vyko po užgimimo toje dar dvasinėje vaikystėje tas didesnis augimas. Išties užsimezgė įvairiausi tarnavimai. Atsirado poreikis šlovintojų gausai, vaikų tarnystė, vaikams tarnauti, tvarkos tarnystė, misijos tarnystė, atsirado spausdintas žodis. Ir laikraštis tieso žodis 92 metais rugsėjo 1 numeris pasirodo. Ir įdomu tai, kad kiekviena tarnystė užsipildė gausa. Jaunimas troško tarnauti, pamilo viešpatį ir troško tarnauti. Buvo pirmosios Biblijos mokyklos, tai yra maldos mokyklos, po to Biblijos mokyklos laidas. Ir per 9 mėnesius tiesiog greituoju būdu buvo paruošiami tarnautojai, nes jų apskritai nebuvo. Ir jie be galo buvo reikalingi. O čia dar degė šventosios dvasios ugnis ir noras pasitarnauti, tai tarnystės tiesiog sudygo bažnyčioje,
kaip grybai po lietaus ir jos buvo tikrai gausios. Šlovinimo grupėje atsirado ir muzikantai, ir choras, vaikų tarnystė irgi klestėjo ir vaikais, ir tarnautojais. Daug studentų mokėsi pedagoginėme institute ir tos pedagoginės praktikos su krikščioniškąja tiesos sklaida buvo įdiegta į tą patirtį. Tiesiog išties nuostabus laikas. Ir be abejo, kai prisimename šituos metus, vis iškyla tas pats klausimas ir ne vieną kart man tikintieji, tiek mūsų bažnyčios, tiek apskritai bendraujant, užduoda tokį klausimą, kuris kirbėte kirbė. Ar dar įmanoma išgyventi tokį laikotarpį? Ar įmanoma būtų dar tai pakartoti? Ir greičiausiai atsakymas nėra toks vienareikšmiškas ir toks paprastas. Iš vienos pusės sakyčiau, kad lygiai taip pat mes jau nebeišgyvensime, nebepatirsime lygiai taip pat, kaip vat buvo tais metais. Nes vėlgi į tą pačią upės tėkmę niekada neįsi. Ji teka, teka ir nuteka. Tu negali grįžti. Kaip negali grįžti į savo jaunystę, taip negali grįžti į konkretų istorinį laikotarpį. Visos sąlygos turi sutapti, kad kažkas panašaus įvyktų. Tai buvo posovietinė dvasinė dykvietė ir atsiradusių tarnų, kaip tie Jonas Krikštytojas, kurie šaukia atgailai toje dykumoje, kviečiančių ir žmonių troškimas vidinis. Taigi situacija, laikmetis, skiriasi, nėra to paties laiko. Dabar gyvename kitame laike, kiti žmonės, mes esame kitokie, kita kultūra. Tuomet tai buvo posovietinis laikas, dabar demokratinėje kultūroje gyvename. Tai ir kitas kalbėjimo būdas yra. Taigi tokio pat identiško pakartoti neįmanoma. Bet kažkas paklaus, o tai kaip yra su Ekleziasto žodžiais, kas buvo, tas ir vėl bus. Prisimenu vieno iš teologo mintį, manyčiau labai gerai atspindinti ir aiškinanti šitą rašto vietą, jog žmonijos istorija, ji sukasi cikliškai, yra tas ciklas, kas buvo, tas ir vėl bus. Po saulė, ar ne, nu, pavasaris, vasara, ruduo, žiema, po to vėl pavasaris, yra tas ciklas. Tačiau istorija nejuda apskritimo būdu nuo to taško ir vėl šitą tašką. Žmonijos istorija juda cikliškai spiralės būdu. Tai reiškia, kad tu lik ir grįžti, bet tu jau aukščiau esi ir dar aukščiau. Kitas laikmetis, kita kultūra, kitos išraiškos, kiti žmonės. Ir netgi jeigu mes tie patys gyvename paliesti Dievo žmonės, mes jau atsidurėme kitose aplinkybėse ir kitaip. Įmanomas kažkoks, be abejo, Dievo veikimas. Čia jau iš kitos pusės, nes Dievas yra nesurakinamas. Dievo darbai negali būti sukontroliuojami, jie vyksta. Pranašai sako, viešpats nei snaudžia, nei miega, jis gelbsti kiekvieną laiką, toks yra Izraelio šventasis ir jo išgelbėjimo darbas vyksta, jis nepasikeitė, Dievas yra tas pats, mes kitokie, Dievas yra tas pats, bet tas pats Dievas gali veikti kitaip kitose istorinėse aplinkybėse. Tad belieka
mums išties pasikliauti Dievu. Kaip tuomet mes pamilome Viešpatį, taip ir dabar. Mylime Dievą visą širdimi. Ir tuomet, toj dvasinėje vaikystėje, mes veikiame vienaip. Dabar, dvasinėje brandoje, sekdami Kristumi, vėlgi nešime vaisių. Neveltui šiuos metus pradėjome su būtent Jėzaus žodžiais iš Jono Evangelijos 15 skyriuje. Pasilikite manyje ir aš jumise ir jūs nešite gausių vaisių. Vienas vaisius, vienoks yra ir ankstyvas vaisius, kitoks yra brandos vaisius, bet sąlyga yra ta pati. Pasilikite manyje ir aš jumise ir jūs nešite gausių vaisių. Pasilikite mano meilėje ir jūs nešite gausių vaisių, nes be manęs jūs nieko nuveikti negalite. Sąlyga viena – pasilikti Kristuje, jį pažinti toliau ir auginti vaisių iš tų syvų, amžinųjų syvų, kurie atiteka mums iš mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus pažinimo. Tad belieka išties dėkoti už tą išgyventą laiką, už tą patirtį, kurią mes turėjome ir tokia džiaugsminga ir pamokančia ir veržlė dinamiška, bet ir tokia verčiančia susimastyti, permastyti, galbūt ir apvalančia, kaip ugnis apvalo, persekiojimo tokia ugnis, kuri apvalo tikėjimo tiesą, verčia permastyti. Visa tai yra reikalinga, visa tai yra Viešpaties kelyje. Dėkojame tau, mūsų Viešpatį Dievę, už visą, ką tu mums davei, už visas malonės dovanas, už šventąją dvasę, kurią išliejai, už tai, kad leidai dalyvauti nuostabioje sielų pjūtyje ir šiandien vis dar esame tame kelyje. Ir šiandien tu turi trokštančių žmonių. Tu ateini į žmonių gyvenimus, tu pasibeldi į jų širdis. Kaip į jų, taip ir į mūsų, kaip į mūsų, taip ir į jų, Viešpatie. Kiekvienas žmogus yra tavo, Dieve. Mes prašome, Dieve, kad tas laikas būtų mums brangus, kad tie prisiminimų mūsų gyvenimo duonos trupiniai surinkti į krepšius, jie ir toliau būtų maitinantis, nepaniekinti, neišberti, bet surinkti, labai brangus, nes ten tu veikiai, ten tavo duona maitino, taip, kaip jinai maitina mus ir šiandien. Tu esi amžinas gyvenimas, tu esi Viešpats Kristus gelbėtojas, tu esi amžinoji duona ir kas valgo tave nemirs per amžius. Amen. Taigi, brangieji, sekime Viešpatį, laimindami jo vardą ir toliau. Na, o šitam laikotarpį būkite sveiki, pasilikdami namuose, o taip pat bendraukime ir nuotoliniu būdu. Šlovinkime Viešpatį sekmadienį. Sudie.
Thank you.
Čia to numergavau, bet kartą Jėzų pažinau. Šia
žinau.